evangelinę tiesą, nepažinkite tiesą, tiesa padarys jūs laisvus. Čia tokia atsparos taškas būtų labai stiprus ir pagrindinis būtų, kad pažinti tiesą apie ką. Iš tikrųjų, kaip na, žiūrint evangeliškai, tai tiesa yra apie Dievą, tiesa apie nusidėjusį žmogų, yra tiesa apie Dievo meilę. Dievas, ateidamas į mano gyvenimą, iš tikrųjų, jis ateina į nuodėmingo žmogaus gyvenimą, kuris neretai gali būti atsidūręs nevilties arba net beviltiškoj situacijoje. Prasmės atžvilgių ne tik tai nuodėmės, bet prasmės atžvilgių gali būti atsidūręs tokiai labai sudėtingoje situacijoje. Ir štai Viešpats atneša mums viską, atneša prasmę, atneša gyvenimo perspektyvą, atneša mums laisvę, net nuodėmės ir mirties atžvilgių atneša laisvę. Tai štai, jeigu kalbėti, tai tos pagrindinės tiesos būtų tikrai pažinti tikrą tiesą, ne socialinė plotmė paskui atsiranda, kai jau aš klausiu, kaip man toliau prasmingai būti, kad pažinus gilėje prasmę, kaip man tą gyvenimą realizuoti. O iki tol tai aš turiu kitų prasmių ieškoti. Žmogus nebeatranda savęs kaip žmogaus verto meilės. Čia labai dabar mano patirtis rodo, bet labai gili žaizda Lietuvoje iš tikrųjų žmonių tarpe, nežinau kaip kitur, bet susiduriu tikrai ir labai jaunų žmonių širdys. Atrodo, visko užtenka, maisto užtenka, žaidimų, elektronikos, gyvenimas pakankamai patogus. Bet žmogus nesuvokia, kad aš esu tiesiog vertas meilės ir aš esu mylimas. Tas meilės ilgesys įsigauna kartais tokias net nesveikas formas, sakysim, arba iškreiptas, liūdesio formas įgauna įvairiausiais, ilgesio tokio didžiulios formas, skausmo formas įgauna. Ir žmogus pasijaučia tiesiog, toks kaip ir nereikalingas šiam pasaulyje, nors jam iš esmės viskas labai gerai sekasi, įgauna labai daug baimių, sakysim. Kodėl dabar? Už tai, kad tu nesijauti tikrą savimi, ne, kaip būti man tikrų savimi, pasitikinčių savimi. O tas tikrumas ateina iš tokių labai fundamentalių dalykų, kad jeigu aš žinosiu, kad visą laiką mane Dievas absoliučiai visą laiką mane myli, įsivaizduoju, tai bet tai čia yra neužtenka žinojimo, to intelektualinio žinojimo, čia reikia išgyvenimo, vidinio išgyvenimo ir reikia užtikrintumo, čia labai gražiai toks yra teologas Santė Babolini, aiškiai, buvo Gregorianumo profesorius, tai jis sako, itališkas žodis diffidencija, tai yra nepasitikėjimas Dievu. Būtent per tėvų dažniausiai auklėjimą ateina nepasitikėjimas gyvenimu, tai yra nepasitikėjimas meilę, nepasitikėjimas ir pačiu savimi. Ir tada žmogus eina, atrodo, viskas sekasi puikiai, bet nėra vidinės ramybės. Aš nesu ramus, įsivaizduoju. O kieno čia sėkla pasėta, jeigu taip paėmus? Pasėta, jeigu taip žiūrėt globaliai, ontologiškai, tai pasakys, teologiškai kalbant, ne, su paprastos lietuvių kalba, tai iš būties gelmių, tai iš tikrųjų velnio sėkla yra pasėta, kad aš nerandu savęs, įsivaizduoti, aš nerandu savęs kaip žmogaus, kaip asmens, verto pagarbos, verto meilės, verto gyventi, verto kurti, žmogaus, kuris tiesiog eina į priekį ir kurio gyvenimas turi įvairių gražių spalvų, tai iš kitos toks nebuvimas to tokio optimizmo, jisai šiandien labai stipriai reiškia, arba, sakysim, kartais išsireiškia tokių kompensacijos vairiausių būdų, ne, kad žmogus jis jaučiasi agresyviais, jis čia kaip šupostenėlės, ten įgauna labai daug tokių svarbos, ne, ten apranga, taip toliau, bet už to lieka vis tiek vidinis skausmas. O jeigu tai pasigilinės, tai tie atrodo sėkmingi, kad būtėsi žmonės, sėkmingi jaunolės, ir staiga ateina tokie momentai, kad tokiai su jau prašnikė asmeniškai, kad ten viduje kažkoks didžiulis skausmas. Aš nesakau net tuštuma, ne, ta kitaip, aišku, yra labai daug tuštumos, bet kas tą gali užpildyti? Tik tai tiesa, kad tu esi Dievo žmogus, įsivaizduoji, tu pastoviai esi Dievo žmogus, tu esi pasiuntinys tiesiog, iš tikrųjų, Dievo drąsiai galim sakyti, jeigu krikščionis, tai esi pranašas, ne, vilties pranašas, meilės pranašas, tiesos pranašas. Tai vėlgi grįžtam prie tų pačių pagrindinių fundamentalių dalykų, kad Dievas yra mylintis Dievas, kuris mane sukūrė ir sukūrė čia ir dabar, kad aš atspindėčiau jį, aišku, per kovą įsivaizduoti, aš esu sukurtas kovai, vėl tiesa yra apie tai. Nes dažnai mes norim lengvo gyvenimo, tokio pasivaikščiojimo, o čia iš tikrųjų labai rimtai kovai esu sukurtas, įsivaizduoti. Ir kiekvieną dieną esu kare, jeigu taip paėmus, kiekvieną dieną kovoje esu. Būna tokių šiek tiek atrodo lengvesnių momentų, bet šiaip iš esmės nesu kuo reikia kovoti, ne? Kovoti su savo ydom. Šitą mes pamirštume, kovoti su nuodėmė, kovoti su pasaulio pasiūlymais, kovoti su piktosios dvasios įvairių veikimo apraiškomis. Tai tokiam didžiuliam kare esu ir aš tam kare galiu išlikti tik tada, kai žinosiu tikrai savo gilų į tą pašaukimą, kad aš esu nepakartojamas, aš esu Dievo rankui. Man to labai psalmės, tokios labai gražiose, ne, ten tos mintys, sako, aš esu vargšas ir skurdžius, bet tu mane Viešpatie palaikai, aš ten perfrazuoju, ten gal šiek tiek kitoks būtų tie žodžiai.
Bet aš prasme, kad Viešpatie, tu mane palaikai. Tad, kad tikrai toj kovoje, tam ieškojime niekada, tiesiog, na, arba tiksliau visada Dieve duok mums pasitikėjimą. Tiesiog, kad nesvarbu, aš nerasiu greitai to atsakymo. Aš nerasiu, čia yra būties atsakymas, čia yra viso gyvenimo atsakymas. Tai tiesiog kantrybės, ištvirmės ir pasitikėti, kad Dievas mus veda tinkamų kelių, jeigu tik tai vienintelė sąlyga turi būti mano sąžinė, turi būti švarė, ne? Kad aš neturiu remtis nuodėmė ir niekšybė. Čia tikroji tiesa yra, kad žmogus nu, atrastų gelmę žmogaus. Savo gelmę, kito žmogaus tada gelmę atras. Didis įsisakymas, ką sako, žiūrėk, mylėk Dievą, visą širdį, visą sielą, suprotų, visomis įsimus mylėk artimą kaip save patį, kaip save, tai pirmiausia save, bet tos meilės savo pačiam, teisinga meilė savo pačiam, ne ką reiškia. Pabandykit savęs paklausti, čia toks yra labai fundamentalus filosofinis klausimas, ko nori ir pamatysit, kaip tie norai iš pradžių, kaip separuojasi, kaip kokiam aparatė, ne, iš pradžių galvoju, to noriu, norėčiau to, paskui galvoju, nu tas, a kiek tas noras tikras, ne, paskui pamatai, kad mažėja, ir pamatai, tai ne kitokių pagrindinių dalykų ir galvoju, tada iš tikrųjų, ko aš noriu gyvenime, ir pamatai, kad, nu, net nežinau, ko noriu įsivaizduoti, bet palinkėjimas būtų toks irgi labai išgrįninti savo tos vidinius norus.